Hello? Mino is calling. Taip, taip, tas pats, kuris dainuoja. Netobulas angelas, mano deimantas, tu mažė, jei tu mane myli, be meilės mirt galiu. Lietuvaičiai, atvykstu pas jūs. Išbandyti jūsų publiką. Spalio 14 dieną. Nuo 9 valandos vakaro būsiu Baltic Homeland Burnley mieste. O šeštadienį, spalio 15 dieną, būsiu Skantar Kumpiai lietuviškam restorane. Ir negalvokite, kad mano koncertai skirti tik tai moterims, romantiškai, ramiai atmosferai. Ne, koncertas subalansuotas geram lietuviškam tūsui. Susimatysime tenai. Čiau!